Sveiki, aš Artūras Orlauskas ir čia laida Čempionai. Laida apie čempionus tokių sporto šakų, kurias mažiausiai nušviečia mūsų didžioji žiniasklaida. Tai ir karate, ir jojimas, ir smiginis, ir svarmenų kilnojimas, ir rankinis, ir dar daug įvairių sporto šakų, apie kurias galbūt net nežinojote, o mūsų tautiečiai, lietuviai, yra pasiekę pačius aukščiausius olimpus. Jie yra tapę ir pasaulio, ir Europos čempionais, ir įvairių tarptautinių turnyrų nugalėtojais. Šios dienos mūsų laidos svečias, daugkartinis Lietuvos čempionato nugalėtojas ir prizininkas, Baltijos šalių galiūnų čempionas ne kartą, pasaulio komandinio galiūnų čempionato nugalėtojas, pasaulio rekordų autorius, veikiančių pasaulio rekordų autorius, charizmatiškasis Vidas Blekaitis iš Birštono. Labas, labas, Artūrai. Reiškia, pradėsim nuo tokių trumpų klausimėlių, lengvai. Kokia mėgstamiausia yra tavo spalva? Mėlyna, tokia sodriai mėlyna. Kodėl? Nežinau, galbūt atspindi mano charakterį. Mėgstu vandenį, mėgstu jūrą. Ten daug mėlynos spalvos. Dangų be abejo, kai susilieja vanduo su dangum. Pats užaugęs prie Nemuno. Mėlynųjų Nemuno arba žydrojų Nemuno. Na, todėl tą spalvą pamėgęs esu. Gal taip sakykim. Tai dabar, o mėgstamiausias gėrimas koks yra? Gira, naminė gira. Naminė? Naminė, pat darai gal? Naminė. Na, pats esu daręs, šiaip dabar nedarau, bet mėgstu. Mėgstu, kai kas nors padaro. Iš duonos, to prasme, ta tokia. Taip, iš duonos gera. Vat jeigu būnu kažkur tai kavinėje, restorane ir klausia manęs, ko tamsta norėsite atsigerti, aš visada prašau geros naminės. O maistas tavo, koks mėgstamiausias yra? Mėgstu patiekalus iš bulvių, galima sakyti visus. Cepelinus mėgstu, visus bulvių patiekalus. Nors daug kas sako, kad tai nėra sveikiausiai patiekalai, bet matyt, mes lietuviai pripratę prie bulvių ir mums jie taip įsisavina, kad tu tampi nuo jų labai stiprus. Nu va, dabar esame Lietuvos galiūnų salėje. Sakau Lietuvos dėl to, kad čia į Birštoną susirenka galiūnai iš visų Lietuvos kampelių treniruotis. Na, ypač iš aplinkinių miestų, tai Kaunas, Kaišiadorys, Vilnius, Marijampolė. Na ir čia galima atlikti praktiškai visus galiūnų pratimus, kurie yra vykdomi varžybose. Gal mes pradžioj pradėsime nuo to galo. Akmenys, arba tarptautinis pavadinimas jų atlaso akmenys, apvalūs akmenys, kurie keliami ant įvairių pakylų. Toliau padanga. 380 kg sverinti padangą. Einam toliau. Atkėlimų prietaisas, vadinami burbulai. Be svorių jie sveria 260 kg. Na ir tiesiog reikia juos pasilenkus, paėmus už rankenos, atkelti nuo žemės į viršų. Na ir mūsų rastai. Tai yra apšilimo rastas, arba vadinamas moteriškas, arba moksleiviškas. Jisai tuščias sveria 55 kg. Savadarbis rastas, kurį mes reiškia, naudojame treniruotėje. Jis padarytas griežtai pagal tam tikrus išmatavimus, koks naudojimas yra varžybose. Na ir štai profesionalus, nerūdijančių plienų rastas, kuris tuščias sveria 135 kg. Pats pirmasis Lietuvoje pagamintas rastas, su kuriuo treniravosi Žydrūnas Savickas, medinis rastas. Tikras rastas, jau čia nepavadinsi kažkokio tai vamzdžio gabalo, o tikras medinis rastas. Kiek tu kartų treniruojas per dieną ir kiek per tą treniruotę va, taip vidutiniškai pakeli svorių? Esi skaičiavęs? Nesu skaičiavęs, kiek pakeliu svorio,
nes tiesiog svorį keli visai. Jeigu tu keli akmenį kažkokį, tai 160 kg, nu tai jeigu tu iškeli iki kelių kokius 5 kartus, nu tai padauginti iš 5 ir galima pasakyti, kiek svorio to iškeli. Tačiau mano treniruotėse būna 3-4 pratimai, jeigu aš atlieku galiūnų treniruotę, tai tie svoriai labai įvairūs, nu sakykime, jeigu aš traukiu fūrą ten 20 metrų, kuris sveria 38 tonas pakrauta, tai kaip tada apčiuopti tą svorį? 38 tonas jau iškėliau, 20, nu čia neiškėliau, tiesiog pratempiau, nes vieną svorį tempiu, kitą keliu, kitą atkeliu, trečią ten pastumiu, tai nu, toks labai, labai toksai abstraktus dalykas. Nu, jei atsakyti į klausimą, kiek kartų per dieną treniruojuosi, na, nėra tokio galiūno, kuris treniruotų jėgos treniruotę du kartus per dieną. Mano jėgos treniruotės yra 3 kartus per savaitę, plus prisideda tokios, jeigu šnekant sportinį terminologiją, kardio treniruotės, kur daugiau dirbu širdies darbą lavinu. Nes jeigu apsistosi vien ties jėgos treniruotėm, tai greitai pervargsi, organizmas nespės atsistatyti, todėl širdžiai reikia įvairių pratimų ir pasibėgiojimai, bet jie dažniausiai pasibėgiojimai būna su svoriais, su lengvais svoriais, arba tiesiog darau pritūpimus su štanga kažkokius tai lengvus atkėlimus salėje. Žodžiu, tie tokie būna tokių jungių kultūristinių, sakykim, salėje tokių pratimų. Pusiau jėgos, pusiau ištvermės, taip, lengvesnių pratimų. Tiesiog, na, o tie galiūniški jėgos pratimai, tai jau čia yra, o tiesiog tam priešvaržybiniam periode, kurių išvis nedarau, kai nesiruošiu kažkokiam tai galiūnų varžybom, kaip žiema, na, šita žiema tokia, sakyčiau, neįlinė, nes turiu dvieją svarbias varžybas, na, tai tiesiog, nu, nori, nenori, reikia treniruotis įvairiom sąlygom, būna ir laukia, ir per sniegą treniruojus, per sniegą svorius nešioju, bijau, kad kokia nors laukia. Taip laukia, na, ir gal bijau, kad kartais kokia nors greitoji nesustotų ir kad nepaklaustų, nereikia pagalbos. O koks tavo būtų svajonių automobilis? Kažkokios atskirai markės tai neįvardysiu, nes galbūt tai būtų kažkokia tai reklama, tačiau mėgstu didelius visureigius. Amerikoniškus, tai dideli, tai amerikoniški? Na, amerikoniškus, taip, amerikietiškus būtent, nors nebūtinai. Gali būti ir korėjietiškas, sakykime, didelis. Nu, suprantama, taip. O dabar koks tavo ūgis yra? 1,82 m. O svoris? 155 šiuo metu. Bet jisai taip... Jisai taip kinta. Būna 160, būna 150. Tai sakykime, dabar toksai viduriukas. Būna 145 netgi. Ir kartais aš, kaip pas mane svoris pakrenta, na, aš toks tampu užsidaręs, bijau pasirodyti gatvėj, kad žmonės nesijuoktų, kad nesakytų, žiūrėkit, blekaitės, koks sukūdės eina, o gal čia ne blekaitės? Tai aš turbūt stengiuosi jį tokį laikyti optimalų. O vidai, o kojos dydis koks yra? 46 europietiška. Na, o čia yra šitie dideli tekiniai ir ašis. Bendras šitas įrankis vadinamas Apolono ašimi, dėl to, kad ją senovėje kilnojo Apolonas. Dėl to ir mūsų galiūnai dabar kilnoja ir vadinamas Apolono ašimi. Tikslas jį yra iškelti virš galvos. Jisai tuščias be svorio, štai dabar šiek tiek uždėta svorio. Mes jį nuimame. Ir tuščias jisai sveria 128 kg. Blokai, vienas iš blokų, jo svoris 140 kg. Ir jį reiškia paėmus, užsidėjus ant grūtinės, reikia taip iškelti virš galvos.
Žiūrovams pageidavė trumpa kaip akis mirksnis reklaminė pertraukėlė. Per tą laiką jūs turėsite gerą progą nubėgti iki šaldytuvo, patikrinti jo turinį, grįžtant aplankyti sanitarinius mazgus ir sugrįžti pas mus, pas čempionus. Sveiki sugrįžę po reklamos. Tikiuosi, ekskursija iki šaldytuvo ir iki sanitarinių mazgų jūsų nenuvylė ir rezultatai yra puikus. Tęsime pokalbį su pasaulio rekordininku, čempionu Vidu Blekaičiu. O kepurė, žinai, kokia nešioji? Kepurė nežinau, aš pasimatuoju galvos ir tikrai dydžio nežinau. Gerai, dar tada toks klausimas, kokius mėgsti filmus? Oi, čia irgi spektras labai įvairus pagal nuotaiką. Mėgstu ir kriminalus, mėgstu ir komedijas, ir siaubų pasižiūriu. Paskutiniu metu iš tikrųjų prisipažinsiu, retai filmus žiūriu, galbūt nelieka tam laiko. Kažkokį tai kitokiam savęs tobulinimui skiriu laiko, nes mėgstu dokumentiką iš tikrųjų, nes ten tikrai yra tokių praktinių žinių galima pasisemti. Mokslinė dokumentika. O į knygas kokias lieka laiko paskaityti? Šiaip irgi mažiau šiuo metu, bet mėgstu ir grožinę literatūrą. Romantinės mėgstu. Romantinės? Taip, romantinės ir įvairias sėkmės istorijas mėgstu paskaityti. Tai tu mėgsti gal ir muilo operas žiūrėti? Oi, ne, esu žiūrėjęs. Žinot, kai buvo iš pradžių pas mus toks bumas, kokie 15-20 metų atgal, reiškia, tų muilo operų dar buvo nedaug, rodydavo vieną, dvi, tai ten, kai žmonės prilipę buvo prie ekranų, na, aš nebuvau iš tų prilipusių, bet kartais užmesdavo akį, bet tiesiog gal daugiau apie tas tų muilo operų scenarijų sužinodavo žmonių gatvėje, nes ten visi apie tai tik ir kalbėjo. Vikingų kėlimas. Na, čia jisai dabar nėra sunkus, aš pademonstruosiu, kaip tai yra iškeliama, galiu iškelti ir nepasiruošęs, bei ypatingų apšilimo. Vikingų kėlimas jis vadinamas todėl, kad čia nuo vikingų laikų buvo labai populiarus pratimas ir jis atėjo iš Skandinavijos. Štai. Va taip. Toliau. Naščiai. Juos naudoju treniruotėse, varžybose naudojame kitus našius, surenkamus, firminius, o šitos našius naudoju treniruotėse. Tiesiog užsidedi ant pečių ir neši tam tikrą atstumą. Jie tušti, sveria 320 kg, na ir dar iš galų dedasi svorių kiek tik nori. Aš buvau ir virš 500 kg, nešiau 550 berods. Ir visai smagu. O tu prieš varžybas, vat, prieš startą jau konkretų, ne tik, kad prieš pačias varžybas, bet prieš kiekvieną startą, ar tu turi kokią nors prietarą, kažkokią maldą, ar žinai, vieni ten guli, kiti kvepuoja, tik į kampą įlenda, treti žiūri priešininkai, ką daro, kiti nežiūri, ką priešininkai daro, vieni žegnojasi. Darai ką nors tokio, vat, kažkokį ritualą turi? Aš esu žmogus tikintis. Esu krikščionis, todėl ne vienas matė, kaip aš persižegnuoju prieš rungtį. Ypač rungtį, kuri man lems tų varžybų likimą, sakykime, ar netgi sezono likimą, galbūt netgi karjeros likimą. Tai aš tiesiog persižegnuoju prieš rungtį. Na ir šiaip būna... Manai, kad padeda? Kiek teko tą daryti, padėjau. Aš nesmerkiu tų žmonių, kurie netiki, čia kiekvieno, reiškia, yra laisva valia. Tačiau aš esu tikintis ir tiesiog neneigiu to ir nebijau to, kam sakyti. Dažnai, kai varžybose dalyvauju užsienyje, gal Lietuvoje, netėjo ta tokia, nu, nesakyčiau, kad mada toksai, bet galbūt toks ritualas, tai praktiškai visose varžybose, bent jau absoliučioje daugumoje, galiūnai prieš varžybas sukalba maldą, kurios paskutiniai žodžiai buvo tie padeda man Dievas. Žodžiu, taip jau įprasta mūsų varžybose.
Tai čia, ta prasme, ne tu vienas taip darai? Ne. Dauguma, ypač vakarų Europoje, Amerikoje, tas dalykas įprasta. O, Vidai, o tu plaukt moki? Labai gerai. O kokiais stiliais? Įvairiais, kokių paprašysite. Ir krauliu gali? Ir krauliu, ir varlyte, ir brasu ten. Nugara. Ir nugara. Delfinu. Ir delfinu. Aš beje, kai po vidurinės mokyklos stojau į sportinę specialybę pedagoginimo universitete, ten viena iš egzamino rungčių buvo plaukimas. Na ir aš atplaukiau tarp visų, reiškia, kursiokų, užėmiau antrą vietą, nusileidau tik tai plaukikui, kuris buvo kandidatas į sporto meistrus plaukime, jis jau buvo Lietuvos čempionų tapęs jaunimo amžiaus grupėje. Na ir buvo ten 50 metrų plaukimas, aš labai greitai atplaukiau. Taip. Aišku, manau, tas plaukimas buvo nulis technikos, tiesiog aš įkvėpiau giliai oro ir plaukiau nekvėpuodamas. O tu prietaringas, kaip tu manai? Na, iš dalies prietaringas, bet kažkokio tai griežto prietaro šiuo metu tikrai neturiu. Nežiūriu horoskopų, kai man tą dieną seksis, tikrai nesigilinu į tai. Jeigu man tai būna svarbi diena, aš stengiuosi atsiriboti nuo tos išorinės tokios aplinkos ir tik tai mintys tos visos būna manyje. Mhm. O reiškia, muzika kokia tau patinka? Kokia mėgsti muzika? Prieš varžybas gal viena, gal ar nėra taip pat? Nemėgstu tokios sunkios muzikos, gal aš apie tokią nemėgiamą. Sunkios muzikos, kaip dažnai galiūnai mėgsta klausytis sunkų roką, sakykime, manis galbūt išblaško. Aš galbūt daugiausiai toks žmogus lyriškas, tokia lyrinės melodijas, nors sakyčiau, didesnė dauguma jų nemėgsta. Tačiau man patinka ir treniruotės metu. Na, jeigu kalbėti apie varžybas, kai aš einu prie startą, tai man iš vis neturi būti jokios muzikos, nei trankios, nei ramios, nes man tai trukdo susikaupti. Net ir žiūrovų prašau, ką ir manęs paklausau, beje, man labai žiūrovai labai didelė eita, ką daro varžybose. Tai paprašau, kad būtų mirtina tyla prie startą. Ir jau paskui ta visa euforija, o manau, kažkokiu tai sėkmingai atlikto veiksmo. Na, gali būti ir jis nesėkmingas, jau paskui nieko nepakeis. Tiesiog, kad tom akimirkom svarbiau man, kad būtų mirtina tyla. Na, toliau hantelis. Štai šitas milžiniškas hantelis. Gal jis ir netrodo toks didelis ir sunkus, tačiau ne bet kas jį iškeltų, ne kiekvienas galiūnas toli gražu. Iškėlęs tik tai keli galiūnai per visą istoriją jį yra iškėlę. Jo svoris yra 105 kg. Toliau pritupimų prietaisas. Va. Irgi čia palendama po šito prietaisu. Štai šita vieta. Svorį padedame ant sprando ir giliai pritupinėjame į apačią. Na, o šitoj dėžiai dedama svoris, kokį organizatoriai sugalvojo. Būna įvairiai ant pečių 300, 350 iki 400 kg. Na ir dalyvių užduotis, kuo daugiau, kuo didesnį kiekį kartų pritupti užsidėjus ant pečių šitą svorį. O tu važinėjai dviračiu? Važinėjau ir labai daug, ypač vasarą, tai žmonės mane mato, kai kone kiekvieną vakarą laisvą, aš pramenu dviračių Birštino apylinkėm, kadangi pas mus yra puikus dviračio takai, tai daug važinėjau. Patinka tau? Patinka. O dar kokias sporto šakas, va taip laisvalaikiu tokios, ar nėra to laisvalaikio? Tai yra to laisvalaikio. Nepakultivuoji ką? Yra laisvalaikio, aš ir tenisą žaidžiu, stalo tenisą. Daugiau gal tiesiog aš kažkokiam kitom sporto šakom neužsiminėjau. Ir pas mane, jeigu kalbėti apie polisį, kokį mėgsti polisį, sakykime? Aš nemėgstu aktyvos polisio. Jeigu aš važinėjau dviračiu, aš nemanau, kad yra polisis, tai yra darbas irgi. Aš nesuprantu tų žmonių, kurie važiuoja palisėti, sakykime, į pajūrį ar į kažkokius tai šiltus kraštus, kurie prisikabina, reiškia, pritvirtina prie automobilio dviračius,
ar ten į kalnus važiuoja su slidėm. Na, aš tokiu polisiu, nes čia ne polisis, čia darbas. Čia grėsia trauma tam polisiu. Man patinka po palmę gulėti kažkur tai, pajūry, kopose gulėti, pasimaudyti. Va čia yra polisis. Jeigu aš važiuoju lisėtis, tai aš važiuoju lisėtis. O aktyvų polisį, galbūt mano sportas yra aktyvus polisis, arba aktyvus darbas, kaip čia pavadinsi. O tai šitos dalykus reikia labai atskirti. Tai aš kaip supratau, tau tas aktyvus polisis, va toks, jis tau kaip ir nepriimti. Jis nesiskaito kaip polisis. Ne, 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 čia ne polisis. Ar buliuot va ten, ar ten su tais kaitais kaip... Ne, buliuot yra viskas tvarkoj, bet jeigu man atostogos, jeigu aš ilsiuosi, tai aš ilsiuosi iš tikrųjų. Aš ilsiuosi, sakykim, ten kažkur tai pilvą išvertęs po palmę prie jūros, kur šilta. Man norisi ilsėtis, bet nu, aktyvus jau yra ne polisis. Na kągi, šiandien laidoje Čempionai tiek. Pabendravome tikrai su fainu bičiu, Vidu Blekaičiu, galingas galiūnas, iš tikrųjų matyt va taip iš arti tokio raumenų masės žmogų, iš tikrųjų įspūdis va gyvai matant nerealus. Man labai buvo malonu bendrauti, manau, kad ir jums pokalbis patiko ir jūs sužinojote daug naujo apie Vidą. Šiandien tiek, atsisveikiname su jumis ir iki kito šeštadienio kalbėsime jau su kitu čempionu. Tai bus Europos bokso čempionas Eimantas. O pavardę sužinosite kitą šeštadienį. Iki. Tu savo laimės kalvis, tu savo upės valtis, tu savo kelio valtis.